back in ETV. Sveiki, čia Belkoni TV Kaunas. Mes esame jachtklubo restorane ir su džiaugsmu jums pristatau šaunę atlikėją Liepą bei gitaristą Andrių Murencevą, kurie jum atliks dainą Apkabink dar. Mes kilom ir kritom, svajom ir klytom, daug takų ėjo kartu. Mes kilom ir kritom, nuo ryto lyg ryto, mes kvėpavom vienodu ritmu. Seniai galiu tavas mintis skaityti ir suprasti, ką jauti. Kometom tavo vardas išraižytas mano širdy. Mes kilom ir krytom, svajojom ir klydom, daug takų ėjo kartu. Mes kilom ir krytom, nuo ryto lyg ryto, mes kvėpavom vienodu ritmu. Dar niekad nedrįsau tau to sakyti, bet jaučiu tau daug daugiau. Nors rizikuoju daug ką sugadinti, bet nebijau. Mes kilom ir krytom, svajojom ir klydom, daug takų ėjo kartu. Mes kilom ir krytom, nuo ryto lyg ryto, mes kvėpavom vienodu ritmu. Širdis mum nesumeluos, leisk man išsakyti atvirai, ką jaučiu. Noriu tirp tavo delnuos, apkabink dar tvirčiau. Mes kilom ir krytom, svajojom ir klydom, daug takų ėjo kartu. Mes kilom ir krytom, nuo ryto lyg ryto, mes kvėpavom vienodu ritmu. Mes kilom ir krytom, svajojom. Kągi, ačiū jums, mėlėjai, už tokią romantikos dozę po atvirų dangumi ir žliaugiančių lietumi. Mėla Liepa, o kur dar galima išgirsti tavo nuostabių dainų? Ogi mano dainų galime išgirsti YouTube'e, Facebook'e ir netgi atėjusi mano koncertą. Back in ETV.